Sveiki visi, naują darbo savaitę pradedantis kartu su Lietuvos ryto televizija. Mūsų eteryje nauja diena, artimiausia valanda apie svarbiausius įvykius mūsų šalyje ir pasaulyje. Pasaulinės naftos kainos auga, tad brangsta ir degalai vairuotojams Lietuvoje. Lietuvė sako, jog jau nuo vasario keliaus degalų į Lenkiją, kuriems bus taikomi mažesni mokesčiai. Vežėjai tikina, kad brangstant degalams didės ir jų vežamų prekių kainos. Degalinių atstovai prašo valdžios imtis veiksmų ir mažinti mokesčius. Apie tai šiandien mes kalbame su ekonomistu Aleksandru Izgorodinu. Laba diena. Labą dieną. Gerbiamas Aleksandrai, Lenkai nuo vasario mažina PVM degalams, ko pasiekoje pigs ir kita produkcija, ar neturėtų Lietuva imtis šių veiksmų, nes panašu, kad tautiečiai planuoja tiek kuro atsargas pildytis, tiek kitas prekes įsigyti kaimininėje šalyje. Aš asmeniškai matyčiau daugiau neigiamų šito sprendimo pusių negu teigiamo. Ką reikėtų suprasti ir atsiminti, kad šiais metais finansų rinkos mano nuomonė pakankamai griežtai vertins tas eurozonos šalis ir šiaip Europos Sąjungos šalis, kurios, na, sakykime taip, neatsakingai elgėsi su savo finansais. Ta prasme, tų pigių pinigų era, kurią mes matėme per COVID viruso ankstesnės bangas, jinai praktiškai jau pasibaigusi. Tai reiškia, kad šalis ir šalis Europoje turi, na, gana atsakingai pradėti, sakykime, elgti su savo finansais ir tas Lenkijos sprendimas mažinti PVM, jisai nebūtinai sumažins energetinių išteklių kainas, jeigu, pavyzdžiui, kils naftos kaina, bet jisai tikrai sumažins biudžeto pajamas, padidins biudžeto deficitą. Ir tai reiškia, kad, tarkime, Lenkija šiais metais rinkose skolinsis gerokai brangiau, negu jinai galėtų skolintis. Tai aš manau, kad pirmas aspektas, kad tas mokesčių mažinimas, kaip ir sakiau, jisai nebūtinai duos efektą vartotojams. Pavyzdžiui, gali būti taip, kad prasidės Rusijos Ukrainos karas, nafta pabrangs iki, nežinau, $150 už barelį. Su PVM ar be PVM mažinimu jis tiek degalai pabrangs. Bet valstybė per mokesčių praradimus praras tikrai pakankamai daug ir tai yra toks žaidimas su ugnimi. Kita vertus, imant Lietuvos atvejį, na, jeigu iš tikrųjų čia kaip kai kurių ir net prekybos centrų vadovai teigia, jog į Lenkiją yra išvežama, na, beveik milijardas zlotų, iš tiek ten yra įsigijama ir prekių, ir perkama degalų, ar, na, šiuo atveju pavaimas nuo tų prekių įsigijimo, jeigu jos būtų perkamos Lietuvoje, nekompensuotų šiuo atveju to lengvatinio pavaimo degalams mūsų šalyje? Taip, galbūt dalio kompensuoti, bet ką reikėtų dar prisiminti, yra Lenkijos zloto kurso sviravimai. Lenkija, na, rinkose kartais traktuojama, kaip sakykime, labiau rizikinga šalis negu eurozona. Ir, pavyzdžiui, kai buvo Baltarusijos ir Lenkijos pasienio konflikto pikas, tai Lenkijos zlotas tuo metu buvo ganėtinai stipriai pakritęs. Ir jeigu ateityje, tarkime, pasikartos kažkokius tai rizikus, pavyzdžiui, vėlgi Lenkijos Baltarusijos kažkokia tai konfrontacija, tai zlotas mažės ir atitinkamai ir su PVM ar be PVM vis tiek bus pakankamai didelė paskata Lietuvos gyventojams apsipirkinėti Lenkijoje. Tai čia yra daug, sakykime, tų papildomų niuansų. Tai vat, na, jeigu vis girnerėsi, kaip sakyti, Lenkija savo tą finansinę kilpą ant kaklo mažindama tą PVM, kaip būtų, na, lietuvių tai neguodžia, šiuo atveju, na, degalinių atstovai sako, kad, na, savaime suprantama, vežėjai, kai kurie žmonės gyvenantys arčiau pasienio važiuos piltis degalų į Lenkiją, koks būtų sprendimas šiuo atveju, na, mūsų degalinių valdytojams ir ką čia valstybė galėtų padaryti? Aš asmeniškai kol kas matyčiau tik tai vieną normalesnį sprendimą, kuris galbūt galėtų suveikti, tai yra tiesioginė valstybės intervencija. Tokiu atveju valstybė kompensuoja tiesiogiai, pavyzdžiui, degalinių atstovams, nu, sakykime, 20-30% kūro kainų padidėjimo. Tokiu atveju mes matysime realų poveikį tam pačiam vartojimui ir vartotojams, kadangi mes puikiai žinosime, kokią dalį brangstančios naftos arba brangstančių dujų, arba brangstančių, tarkim, šildymo, valstybė kompensuoja žmonėms arba verslui. Mokesčių mažinimas šiuo atveju, jisai, mano nuomonė, nėra ta priemonė, kuri šiuo metu geriausiai suveiktų. Energetinių išteklių brangimas reiškia ir prekių bei paslaugų kainų didėjimą. Tai kiek dar tai vyks ir kad, po kurio laiko, sakykime, na, pabrangus šiuo atveju naftai, produktų kainos pasyvė ir taip pat pradeda kilti? Kada mes tai turėtume matyti Lietuvoje ir kiek laiko dar trūks tas kilimas jūsų vertinimu? Mano vertinimu, aš esu iš tų ekonomistų, kurie sako, kad infliacijos pikas Lietuvoje dar nėra pasiektas. Ir aš paaiškinsiu, kodėl. Čia esminis, sakykime, aspektas yra Kinijos sprendimas toliau skatinti savo ekonomiką.
tarkime, ir šiandien išėjo labai prasti duomenys iš Kinijos ekonomikos, tai Kinijos centrinis bankas didins pinigų injekcijas, Kinijos centrinis bankas jau sumažino bazinės palūkanas, tai reiškia, kad Kinijoje artimiausiu metu, galbūt nuo, nežinau, vasario, kovo, nuo pavasario, pradės gana stipriai aukti žaliavų paklausa, plus tie geopolitiniai neapibrėžtumai, jie taip pat gali kelti žaliavų kainą. Ir trečias aspektas, kad visas pasaulis ir visa Europos Sąjunga nuo, nežinau, kovo balandžio mėnesio turėtų gyventi jau labiau be COVID-o ir mes matysime tą tokį vartojimo ir žaliavų paklausos euforiją. Tai aš manau, kad iki, nežinau, gegužės, birželio tikėtis, kad infliacija labai stipriai sulėtės būtų neįmanoma. Po to vasarą, kai viskas stabilizuosis, taip infliacija gali sulėtėti. Šiaip iš esmės vienintelis aspektas, kur aš galiu sutikti su tai žmonėm, kurie sako, kad infliacija toj pasieks piką, yra vadinamas bazės efektas, nes kuo arčiau pavasario, kuo arčiau vasaros, tiek eurozonoje, tiek Lietuvoje mes infliaciją lyginsim su vis aukštesnės praeitų metų tų pačių mėnesių rodiklis. Tai šitą logiką vadovaujantis, taip, infliacija gali artimiausiu metu pasiekti piką, bet yra daug veiksnių, kurie labai trukdys jai pasiekti piką. Mhm. Bendrai kalbant apie Lietuvos gyventojų vartojimo struktūrą, kokią dalį sudaro išlaidos degalams, tepalams, sakykime, ir kiek va, tas būtent naftos produktų kainų augimas lemia infliacijos didėjimą mūsų šalyje? Dabar po ranka, taip tiksliai nepasakysiu, čia tikrai galiu pamėluoti šitoje, tai bet kiek atsimenu, tarp 4 ir 4,5% visų Lietuvos vartotojų išlaidų sudaro išlaidos degalams. Tai pirmas aspektas. Antras aspektas, jeigu mes imtume ne Lietuvą, bet visą eurozoną, tai kiek aš pamenu, apie 50% viso infliacijos prieaugio eurozonoje šiuo metu generuoja energetinių išteklių dedamo ir reiškia, kad 50% generuoja ne energetinių išteklių dedamoje. Aš manau, kad kalbant apie Lietuvą, ta energetinių išteklių dedamoje yra mažesnė, nes Lietuvoje skirtingai nuo eurozonos ir nuo eurozonos kitų šalių mes turime ne tik prekių infliaciją, bet ir paslaugų infliaciją, kadangi kyla atlyginimai ir atitinkamai tie kylantis atlyginimai tame tarp ir paslaugų sektoriuje, jie labai kelia ir paslaugų infliaciją. Tai Lietuvoje, sakyčiau, apie 40-50% visos infliacijos generuoja būtent energetinių išteklių. Kalbant apie, na, jeigu vis dėlto valstybė ryštųsi taikyti PVM lengvatą, ar, na, šiuo atveju tai būtų problema ne tik dėl mažesnio surenkamo biudžeto, bet, na, galbūt ir pardavėjų kišenėse nusėstų iš tikrųjų ir vartotojai nelabai pajustų to realaus sumažėjimo. Kaip čianais, koks šis sąryšis yra, ar dažniausiai statistiškai taip ir nutinka, ar vis dėlto pardavėjai, na, linkia mažinti tas kainas maksimaliai kiek galima, jeigu tokios paramos sulaukia iš valstybės? Na, aš manyčiau, kad pas mus degalinių sektoriuje yra ganėtinai didelė konkurencija, nes yra ir stambesnių, sakykime, degalų prekybos įmonių, yra ir mažesnių, bet konkurencijos yra gana daug. Tai manyčiau, kad tokiu atveju vartotojų pajustų tą naudą lygi tiek, kiek valstybė sumažintų PVM ir tokia dalimi, kuriame tas PVM, sakykime, sumažėtų visoji degalinių degalų kainoje, bet aš kaip ir minėjau, čia labai sunku yra taip tiesiogiai paskaičiuoti, nes jeigu įvyks kažkoks tai netikėtas scenarius, pavyzdžiui, kažkokia tai didesnė Rusijos Ukrainos konfrontacija ir atitinkamai naftos kainos augimas finansų rinkose, tai reiškia, kad naftos galutinė degalų kaina Lietuvos vartotojams gali netgi padidėti, o ne sumažėti. Todėl aš visgi pasikartosiu, kad tas žaidimas su PVM Lietuva yra toks labai rizikingas daiktas, nes PVM Lietuvoje generuoja apie 40 ar netgi galbūt ir daugiau procentų visų biudžeto pajamų, tai yra toks jau, na, didelis mokestis. Kita vertus, na, patys degalinių degalų pardavėjai, kurie prašo tų lengvatų ir teigia, kad tai būtų išeitis, tam tikrais atvejais maržas turi iki 15%. Ar nemanote, kad galbūt apetitą reikėtų susimažinti ir tai būtų išspręsta problema ir, na, mažiau vežėjų arba tiesiog žmonių vairuotojų keliautų į Lenkiją piltis degalų? Na, 15% maržo, mano supratimo, yra tikrai pakankamai nedidelė. Aš manau, kad kitose sektoriuose jinai yra gerokai didesnė, ypatingai, tarkime, paslaugos sektoriuose. Tai aišku, kad jie galėtų susimažinti 15% maržą, bet kad tai reiškia, kad tada degalinės mažiau investuos į plėtrą, pilsimės degalus iš senesnės įrangos, įmonės mažiau investuos į naujų degalinių atidarymą.
ir vartotojai ilgalaikį perspektyvą nuo to nukentės. Aš manau, kad šitoje vietoje reikėtų suprasti ir tą patį verslą. Ir mano nuomonė, 15% marža yra, nu, sakykime, neblogas rezultatas, bet tikrai neįspūdingas rezultatas. Bendrai vertinant Lietuvos infliaciją su kitomis Europos Sąjungomis, prekių kainos augo apie 12%, paslaugų apie 8%, kaip, pavyzdžiui, kitose Europos Sąjungos valstybėse, na, paslaugų kainos beveik nedidėjo arba didėjo minimaliai. Kokias priežastys yra, kad Lietuva taip stipriai išsiskiria šiame kontekste? Labai paprasta, tai yra situacija darbo rinkoje ir ta bendra ekonominė situacija. Lietuvos BVP jau maždaug 5% viršė tą lygį, kuris buvo prieš COVID-ą, atitinkamai mes turime ganėtinai gerą situaciją darbo rinkoje, sparčiai augančius atlyginimus, kurie nuo COVID-o pradžios pakilo apie 20%. Tai būtent tas spartus atlyginimų augimas yra ta priežastis, kodėl Lietuvoje mes turime didesnę infliaciją negu kitose eurozonos valstybėse, nes tarkime, imant pavyzdžiui Vokietijos pavyzdį, tai šiais metais profsąjungų ir verslo susitarimai dėl atlyginimo yra, nu, juokingi. Atlyginimai kyla po 2-3%, tuo tarpu Lietuvoje po 10-11%, kadangi tiesiog nėra tų potencialių darbuotojų ir įmonės turi vilioti darbuotojus viena iš kitos. Ir tas spartus atlyginimo augimas, jisai yra vienintelė priežastis, kodėl Lietuvoje mes turime gerokai didesnį infliaciją negu kitos eurozonos valstybės. Na, visgi nepaisant to, kad Lietuvos vartotojai vis dar bando, na, išlaikyti tą patį vartojimo mastą, perka produktus, naudojasi paslaugomis, bet indėliai, kalbant apie jų augimą, jisai mažėja. Kada jūsų nuomonė, na, Lietuvė ims mažinti vartojimą ir kada vis dėlto tos lubos bus? Taip, čia labai geras klausimas. Aš kaip tik vakar žiūrėjau tos skaičiukus. Iš esmės, manyčiau, kad jau nuo sausio vasario mėnesio, nes jeigu pasižiūrėtume statistikos departamento paskutinės vartotojo apklausas, tai pamatysime du aspektus. Pirma, kad Lietuvos vartotojai vis blogiau pradėjo vertinti savo dabartinę finansų būseną ir jos perspektyvas, ir sausio mėnesį jau, na, pastebimai sumažėjo tų gyventojų dalis, kurie kiti neleisti pinigus stambesniems pirkiniams, ir sumažėjo gyventojų dalis, kurie sako, kad būtent šiuo metu yra tinkamas laikas pirkti brangesnės prekes. Tai iki praeitų metų galo infliacija Lietuvos vartotojams dar netrukdė, bet šiuo metu pradžioje ta infliacija panašu, kad jau pradėjo trukdyti, ir aš manyčiau, kad nuo, galbūt ne nuo sausio, bet nuo vasario, nuo kovo mėnesio, dalis gyventojų tikrai dėja, bet pradės fokusuotis labiau į būtiniausias prekes ir paslaugas, ir po truputėlį pradės atsisakinėti ne pirmo būtinumo prekių ir paslaugų pirkimą. Tai savaime suprantama, lygiagrečiai, ko gero, galime tikėtis ir tų kainų šuoliavimo mažesnio, jeigu, žinoma, gyventojams mažiau vartoti ir ta infliacija kiek apslops, viena priežasčių gali tapti. Teoriškai taip, jeigu žmonės pradės, sakykime, atsisakinėti vartojimą, tai taip, verslas tada teoriškai turėtų mažinti kainas ir mes turime matyti lėtesnį infliaciją. Praktiškai kalbant, kaip ir minėjau, yra daug aspektų, tarkime, tas pats Kinijos ekonomikos augimas, pavasario vartojimo euforija, kuri gali kelti žaliavų kainas, tų žaliavų trūkumas gali vėl pasikartoti. Ir gali būti taip, kad įmonės negalės fiziškai susimažinti kainų, kadangi, na, kai kurių žaliavų kaina bus labai didelė, ir dar nepamirškime dujų, elektros kainų augimo. Aš manyčiau, kad žiūrint iš paprastos įmonės situacijos ir padėties, kai įmonėms sąskaitos už elektrą pakilo, ten, nežinau, 2-2,5 karto, labai sunku iš verslo pusės šiuo metu kalbėti apie kainų sumažėjimą, nes kyla ir atlyginimai, kyla ir energetinių išteklių kainos, įmonių maržos yra gerus, bet vidutiniškai gerus. Tai aš sakau, aš esu iš to ekonomisto, kurie galvoja, kad šiuo metu būtų truputį naivu tikėtis, kad infliacija Lietuvoje labai stipriai sulėtėtų. Kągi, dėkoju Jums už pokalbį apie kainas Lietuvoje ir bendrai ekonominę situaciją. Kalbėjome su ekonomistu Aleksandru Izgorodinu. Padarykime trumpą pertrauką laidoje, netrukus sugrįšime su kitomis temomis.